Jūs dirbat, kad galėtumėt žengti su žeme ir jos siela. Kai dirbate, jūs esat fleita, kurios širdyje valandų šnapždesys virsta muzika. Darbas – tai meilė tapusi matoma. Dirbti su meilė – tai austi audeklą iš gijų, einančių iš širdies, tarsi mylimasis jį dėvėtų. Tai statyti namą su meilė, tarsi tavo mylimasis jame gyventų. Tai sėti grūdus rūpestingai ir pjauti su džiaugsmu, tartum tavo mylimasis valgytų jų vaisių. Mes pradedam gražią Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos kalėdinę šventę. Na, o šią mūsų kalėdinę šventę lydės ne tik temperamentingi tango ar svajingi akordeono garsai, bet ir gausus jūsų aplodismentai skirti šių metų geriausiems, kuriuos mes išrinksime net šešiose skirtingose nominacijose. Na, o geriausiems bus įteikti specialiai šiai progai sukurti tautodailininko Rimanto Balčiausko šie nuostabūs prizai. Na, o šią gražią ceremoniją pradėti kviečiu Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos tarybos pirmininką Stasį Karitoną. Gerą dieną gerbiamiems konfederacijos nariams, gerą dieną šio renginio svečiams. Ir sulaukime gražiausių metų švenčių. Artėja šventos kalėdos ir naujieji metai. Laikas, liksmėlis tarp pirštų, vis byra ir byra. Neskubėkime sustabdyti laiko, nepavyks. O tiesiog džiaukime tuo, kas buvo, kas yra šiandien ir kas bus rytoj. Tikrasis gyvenimo džiaugsmas yra padėti kitam žmogui, kai jam sunku, kai jam būtina kito ištiesta pagalbos ranka. Tikrai nesuklysiu pasakęs, kad šiuo tikslo vedami ir mes susibūrime į klubus, kad lengviau būtų sprendžiamos gyvenimo mums skiriamos negandos, kad linksmesnės būtų mūsų džiaugsmo akimirkos. Šį vakarą, naudodamasis proga, konfederacijos vardu noriu nuoširdžiai padėkoti mūsų remėjams, be kurių pagalbos mes nebūtume galėję atlikti daugelio savo padarytų darbų. Tariu nuoširdų ačiū UAB Badesės vadovui Rolandui Gabrielaičiui, UAB Elga vadovui Ramūnui Volbikui, UAB Refta direktoriui Artūrui Grigaliūnui, UAB Žaibas vadovui Benediktui Milašauskui, UAB Busturas direktoriui Viliui Laužikui, Rotonda direktoriui Safranavičiui, Putoksnio vadovui Alvinui Stulpinui, Roveros vadovui Arūnui Rupšiui ir daugeliu kitų organizacijų vadovom, kurių pagalba atspindi mūsų konfederacijos atliktose darbuose. Kuo sunkiau dirbame, to prasmingiau gyvename. Gyvenimas – tai nėra greitai tirpstanti žvakė, tai didingas deklas, kurį mes turime perduoti ateinantiems. Žmogus gyvenimą puošia gerais darbais, gražiais poelgiais, prasmingu savo buvimu. Nuoširdžiai noriu padėkoti jums už visus šiais metais atliktus darbus, už tai, kad dalyjate aplinkiniams savo šypsenas ir sielos grožį. Šie metai ne vienam iš jūsų atnešė naujų problemų ir rūpešių, tačiau tikiu, kad jūs pajėgsite įveikti visus užgriuvusius sunkumus. Svarbu, kad mes liktume artimi, kad mus sietų tikėjimas ir pasitikėjimas, kad vieni kitiems būtume kaip šį vakarą šiltesni ir geresni. Gerbėmieji, linki jums kantrybės nebaigtiems darbams užbaigti, kūrybinio impulso naujams pradėti, stiprios sveikatos ir pakilios šventinės nuotaikos. Branginkime likimo mums suteiktą laimę bendrauti, neskaudinkime vieni kitų nepelnytais priekaištais, stenkimės kuo dažniau dovanoti šypsenas, tuomet naujieji metai bus geresni. Tad su šventėmis jūs visus ir džiaugiuosi, kad esame kartu. Sėkmės jums visiems. Skelbėme pirmąją nominaciją – metų nevyriausybinė organizacija. Metų nevyriausybinė organizacija – Šiaulių klubas tarp savų. Vadovas Ramūnas Narskis. Viešoji įstaiga Šiaulių donoras. Vadovė Danutė Jakštoninė. Šiaulių gamtos ir kultūros paveldo klubas Aukuras. Vadovas Darius Ramančionis. Na, o visus nominantus, visiems nominantams įteikti padėkos raštus,
paskelbti nugalėtoją ir įteikti pagrindinį prizą, į sceną kviečiu Stasį Karitoną. Padėka Šiaulių nevyriausybinio organizacijų konfederacijos, Šiaulių klubui tarp savų, už ištiestą pagalbos ir draugystės ranko klubo vaikams. Padėka Šiaulių donorui už neatlygintos donorystės propagavimą gelbstinti ligonių gyvybės. Ačiū jums labai visiems jūsų vardu. Ir Šiaulių gamtos ir kultūros paveldo klubui Aukuras už darbštumą ir meilę gamtai ir istorinio paveldo puoselėjimą. Na, o dabar sužinosime, kasgi yra metų nevyriausybinė organizacija. Kas yra šios nominacijos nugalėtojas? Gerbiamas Stasy. Ir taip bandysim pirmą nominantą šios nominacijos. Testusi sudėsiu gražiai. Tai yra Šiaulių gamtos ir kultūros paveldo klubas Aukuras ir jo vadovas Darius Ramančionis. Ačiū jam labai už triūsą įdėtą. Noriu padėkoti, kad taip iš tikrųjų staigmena buvo mūsų klubui. Ir man pačiam, kad taip jau pirmą tą nominaciją atiteko. Tačiau aš manau, kad visos organizacijos, kurios čia susirinko, dirba tai, ką atrodo yra svarbiausia daryti, kas labiausiai rūpi. Ir tai yra vertybės, kurios mus visus jungia. Tai yra gamta, mūsų paveldas. Ir manau, galime šičia visos organizacijos bendradarbiauti. Taip kad dėkui visą klubo nariams, dėkui bičiuliams, kurie bendrauja su klubu ir tikiuosi, Dievas duos, gyvensim ir toliau susitiksim. Na ir jiem, ir žinoma jums visiems, ir televizijos žiūrovams, skiriami du muzikiniai kūriniai. Taigi sceną kviečiu šokio teatrą Tango End ir po jų Romuvos šokių kolektyvą Eureka, vadovė Arnolda Kapačinskienė.
Žinome, daidamas dabar čia į sceną prisiminiau tokią vieną seną gerą liaudės išmintį. Na. Naujokui visada sekasi. O jeigu tas naujokas dar turi Dievo dovaną ir yra aktyvus, na tai žinoma, mes jį šiandien čia privalom apdovanoti. Taigi, antroji nominacija – metų aktyviausias naujokas. Nominacija metų aktyviausias naujokas. Šiaulių apskrities kultūrizmo federacija. Vadovas Vidmantas Lukys. Šiaulių kino meno klubas. Vadovas Viktoras Gundajevas. ISEC Lietuva Šiaulių filialas. Prezidentė Erika Švedaitė. Įteikti padėkos raštus ir pagrindinį prizą. Kviečiu buvusi Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos tarybos pirmininką Joną Kungį. Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos padėka Šiaulių kino meno klubui už sukurtus kino filmus bei įamžintą Šiaulių miesto istoriją. Padėka ISEC Lietuva Šiaulių filialui už iniciatyvas, idėjas ir jų įgyvendinimą. Na, o dabar sužinosime, kasgi šios nominacijos nugalėtojas. Nugalėtojas Šiaulių kino meno klubas, vadovas Viktoras Gundajevas. Audringi plojimai!
Nu, o dabar Šiaulių konservatorijos akordeonistas. Kelbėme trečią nominaciją. Metų projektas. Metų projektas. Šiaulių veteranų sporto klubas. Projektas sveikatos stiprinimo testinumas, baigus aktyvų į sportą. Vadovas Stasys Kaniušas. Šiaulių sveikos gyvensenos klubas Šviesuoliai. Projektas Šiaulių sveikuolis 2008. Vadovė Irena Alsbutinė. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Šiaulių skyrius. Projektas Šiaulių aukštaitijos Dzūkijos krašto tautodailininkų kūrybos pradžia. Vadovė Laima Kelmelienė. Įteikti pateigos raštus ir pagrindinį prizą kviečiu Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos buvusį tarybos pirmininką Rimgaudą Mickų. Padėka Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacija. Šiaulių veteranų sporto klubui už projektą sveikatos stiprinimo testinumas baigus aktyvų į sportą. Įgyvendinimą už kūno kultūros ir sporto populiarinimą tarp pagyvenusių žmonių. Taigi, sveikinam. Sekanti padėka.
Šiaulių sveikos gyvensenos klubui Šviesuoliai. Už projekto Šiaulių sveikuolis 2008 įgyvendinimo sveikos gyvensenos propagavimą. Tarybos pirmininkas Stasys Karitonas ir mes sekanti padėka Lietuvos tautodalininkų sąjungai Šiaulių skyrius už projekto Šiaulių aukštaitijos Dzūkijos krašto tautodalininkų kūrybos parodą įgyvendinimą už senųjų kultūros tradicijų puoselėjimą. Pasirašo tarybos pirmininkas Stasys Karitonas. Na, o dabar daugiausiai įtampos kelianti akimirka. Pona Rimgauda, paprašysiu paimti voką ir paskelbti šios nominacijos nugalėtoją. Taigi, šį puikų prizą laimi Lietuvos tautodalininkų sąjungos Šiaulių skyrius vadovė Laima Kelmelienė. Ir džiaugiuosi, kad etninė kultūra, tautodailė neliko nepastebėta. Mūsų daug, mūsų beveik 400 ir visų Šiaulių krašto tautodailininkų vardu nuoširdžiai dėkoju. Ačiū. Na, dabar į sceną kviečiu šokių kolektyvą Šeltinis vadovas Romualdas Laugalis.
Na, o mes kartu su šaltiniu senamiesčio polkos ritmu, plačiais žingsniais lekiam prie ketvirtosios nominacijos. Taigi, ketvirtoji Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos nominacija. Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos nominacija. Pagyvenusių žmonių asociacija. Savanorė Danutė Mendelienė. Lietuvos samariečių bendryje Šiaulių skyrius. Savanorė Danutė Kratukienė. Klubas Tarp savų. Savanorė Brigita Snarskytė. Nau įteikti padėkos raštus ir pagrindinį prizą kviečiamas buvęs Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos tarybos pirmininkas Arūnas Rupšys. Labą dieną, mėlėjai, mielosios, su švente. Gaila vyrų mažai, bet matyt, geraširdingumas ir aktyvumas yra būdingas daugiau moterio. Taip. Padėka. Pagyvenusių žmonių asociacijos savanoriai Danutei Mendelienei. Padėka Lietuvos samariečių bendrijos Danutei Šiaulių skyriaus savanoriai Danutei Kratukienei. Padėka Klubo tarp savų savanoriai Brigitai Snarskytei. Na, o dabar sužinosime, kasgi šios nominacijos nugalėtojas. Taip, ir pagrindinis mūsų nominantas, kuris gaus prizą, yra klubo tarp savų savanorė Brigita Snarskytė. Audringi plojimai. Gal keli žodis. Tu, aš net nesitikėjau laimėti, galvoju, ai, čia tik tais taip pabūsiu, bet tai pasirodo, kad ne, laimėjau. Ačiū labai. Nu, o dabar mūsų nuotaika vėl džiugins Šiaulių konservatorijos akordeonistų trijo, vadovės Marytė Markevičienė ir Daiva Vasauskienė. Rumba! Thank you.
skelbėme penktą kultūros skyriaus nominaciją. Kultūros skyriaus nominacija. Lietuvos pensininkų sąjunga Bočiai. Savanorė Irena Gaidamavičienė. Lieporių bendruomenės centras. Savanoris Vytautas Mažyka. Pagyvenusių žmonių asociacija. Savanorė Gražina Matulevičienė. Gražios ceremonijos apdovanojimo atlikti. Į sceną kviečiu Šiaulių miesto kultūros skyriaus vedėjos pavaduotoja Daina Kinčinaitienė. Labas vakaras. Padėka Irenai Gaidamavičienei, Lietuvos pensininkų sąjungos Bočiai savanoriai, už aktyvę kultūrinę visuomeninę veiklą ir dalyvavimą nevyriausybinių konfederacijų konfederacijos veikloje. Pasirašo Patricija Bielskė. Padėka Vytautui Mažeikai, Lieporių bendruomenės centro savanoriui, už indėlį puoselėjant Šiaulių miesto istorinį paveldą ir dalyvavimą nevyriausybinių organizacijų konfederacijos veikloje. Taip pat pasirašo Patricija Bielskė, kultūros skyriaus vedėja. O nugalėtojas yra, tai yra nugalėtoja, Lietuvos pensininkų sąjungos Bočiai savanorė Irena Gaidamavičienė. Štai prašau, čia svarbiausias. Tikrai netikėta, ačiū labai. Tiesiog džiaugiuosi, kad po sunkių darbų, po kasdienybės, po kasdienos vargų ir rūpesčių yra kolektyvai, į kuriuos gali ateiti, gali pabūti, pabendrauti, padainuoti, atlikti gerus ir gražius darbus. Tad linkiu visiems gražių ir gerų darbų. Ačiū Jums už Jūsų gražius darbus. Na, į sceną vėl kviečiu tango šokėjus ir Romuvos gimnazijos šokių kolektyvą Eurika. Thank you.
žingsnelis po žingsnelio, nominacija po nominacijos ir priartėjom prie paskutinės šeštosios nominacijos. Dėmesio, skelbiama šeštoji nominacija – mero nominacija. Mero nominacija. Viešoji įstaiga Šiaulių donoras. Savanoris Žilvinas Kungys. Viešoji įstaiga Šiaulių donoras. Savanoris Jurgis Rimvydas Žuklyje. Pagyvenusių žmonių asociacija. Vadovė Kristina Švambarienė. Įteikti padėkos raštus ir pagrindinį prizą kviečiu Šiaulių miesto vicemerę Daivą Matonienę. Leiskite, aš jums padėsiu iš karto. Labadiena visiems. Iš tikrųjų, labai malonu įteikti, atsiprašau, mero padėkas už aktyvų ir kūrybingą netlygintinos kraujo donorystės propagavimą Šiaulių nevyriausybinės organizacijos konfederacijos nariui Žilvinui Kungiui. Kartu kitiems suteikta galimybė pasveikti ir gyventi. Šiaulių nevyriausybinio organizacijų konfederacijos nariui, neatlygintinam kraujo donorui Jurgiui Rimvydui Žuklyjei. Už aktyvų dalyvavimą Šiaulių nevyriausybinio organizacijų konfederacijos veikloje. Šiaulių miesto pagyvenusių žmonių asociacijos vadovai Kristinai Švambarinai. Na, dabar paprašysim gerbiamą vicemerę paskelbti, kas gi yra šios nominacijos nugalėtojas. Iš tikrųjų, visi trys turėtų būti nugalėtojais, bet kaip visada turi būti vienas geriausias. Visi pasiruoškite aplodismentam garsiem ir skelbiame nugalėtoje Šiaulių donoro savanorį Jurgį Rimvydą Žuklyje. Esu pritrenktas, esu sužavėtas, nuoširdžiausiai dėkoju šventės organizatoriams ir vykdytojams. Kalbėti yra labai sunku, geriau žinot vieną fiziologinę kraujo dozę galėčiau duoti be eilės. Ačiū Jums. Ačiū Jums visiems. Na, o dabar į sceną kviečiu Šiaulių konservatorijos akordeonistą. Thank you.
šiandieninė šventė vyksta, nes yra žmonių suprantančių ir vertinančių jūsų veiklą. Taigi, apdovanojimai žmonėms, paremintiems Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos veiklą. Ir apdovanojimai metų rėmėjui. Į sceną kviečiu konfederacijos pirmininką Stasį Karitoną. Ir kartu aš iš karto noriu pakviesti uždarosios akcinės bendrovės Bodesa direktorių Rolandą Gabrielaitį. Man ko gero teko pati sudėtingiausia baigiantis renginiui dalia padėkoti, kaip aš jau minėjau savo kalboje, padėkoti visiems tiem, kurie prisidėjo prie mūsų renginio ir ne tik prie renginio, aš turiu minėjį ir visus metus laiko, kur mes buvom kartu. Tai tiek materialiai, tiek morališkai mus palaikė. Ir žinot, kaip gyvenime būna, kaip sporte būna, yra sportininkas, yra geras sportininkas, labai geras sportininkas ir aukso medalininkas. Taip ir rėmėjų tarpę mes ieškojom tie, nes visų mes nekviesim sveikinti, ieškojom tų, kurie prisidėjo daugiausia prie mūsų šių metų veiklos. Tai pirma, aš norėčiau pakviesti Bodesos vadovą Rolandą Gabrielaitį, kuris mus paremė labai įdomu būdu, įstatė mūsų konfederacijai langus, tai dabartiniu metu mes ir mes geriau matome, ir mes geriau matom. Ir šviesą, ir žmonės, ir Šiaulių miestą. Ar yra ponas Rolandas? A, yra atstovė. Atstovas, gerai, kviečiam tada jūs. Pakilkit, prašom. Perdakit pačius nuoširdžiausius dėkojimus panui direktoriui. Ačiū jums labai. Kitas rėmėjas jau čia galiu pavadinti ir materialiai, ir idėjiškai, ir, ir moralinė pusė, tai mūsų Šiaulių pramoninkų asociacija. Jin kūrė, padėjo kurtis mūsų konfederacijai ir dabartiniu metu mes su ją gražiai ir maloniai bendraujam. Tad prašom, mačiau, pono Stulpino nėra, aš ponę Sigitą kviečiu. Ačiū jums labai. O kaip sakiau, rėmėjų rėmėjas, sunku buvo išrinkti iš nemažo būrio, tad skelbiu ir noriu teikti nominaciją į pagrindinį prizą akcinės bendrovės Ruvera direktoriui, ponui Arūnui Rupšiui. Kviečiu į sceną. Ačiū Arūnai, kad tu esi kartu su mumis. Ačiū tau labai. Tad dar kartą ačiū visiems rėmėjams, kuriuos pradžioj savo kalboj paskelbiau ir tie, kurie nominuoti. Ačiū jums kartą dar labai. Esu apstulbęs, ačiū jums, jūs nusipelnėt. Ne aš. Na kągi, ačiū jums visiems. O dabar į sceną veržiasi temperamentingieji tango šokėjai. No sé si fue por lo vino, no sé si fue por su boca, pero entre tanto tango encontré su ropa junto a mi ropa. No sé si fue por Castillo, Pugliese, Troilo, D'Arienzo, pero su abrazo en mis manos era un pincel y la pista un lienzo. Ay, lo vi. Que fueron los vinos. Yo fui. Seguro que fueron los vinos. No sé si fue por los vinos.
sé si fue por su aliento, pero entre tanda y tanda dejó su ombligo junto a mi cuerpo. Y así volando en la gloria y aterrizando en la ruina, yo fui cayendo y cayendo en la red de esas medias asesinas. Ay, lo vino. Seguro que fueron los vinos. Yo no fui. Seguro que fueron los vinos. Dėkojame tango šokėjams. Ir kol jie šoko, gerbiamas Stasys visą laiką klausė, ko jūs mane čia atsitėmėt, kas dabar bus, ko jūs, kas čia, kodėl aš turiu salėje sėdėti. Mat, o kaip virpa, žinokit. Nes nežino, kas dabar bus. Dabar bus. O žinot, Stasy, manau, kad čia šiandien netaip jau mažai siurprizų buvo, ar ne? Tai žinokit, ir jums siurprizas. Tikrai. Aurimai. O jum bus įteikta Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos statulėlė, kurią visos konfederacijos vardu kviečiu įteikti Tautodailininkų sąjungos pirmininkė Laima Kelmelienė. Argi bereikia sakyti už ką? Manau, kad jūs visi suprantat ir žinot. Labai ilgi ir labai audringi. Visų vardu noriu pasidžiaugti ir padėkoti mūsų Šiaulių nevyriausybinių organizacijų konfederacijos pirmininkui, kuris su mumis pradėjo draugauti, atrodo visai nesenai, prieš metus. Ir ne visai, dar net metų nėra turbūt. Tai labai džiaugiamės ir linkim jum gražių ateinančių metų ir džiaugiamės, kad jūs toks energingas. Ir nuoširdžiai dėkojam ir už šitą puikų renginį. Ačiū jums labai. Dėkingas aš sumanytojam, kas apdovanoja ir mane. Bet aš vienas nieko nebūčiau vataręs, jeigu nebūtų mūsų tarybos, jeigu nebūtų mūsų administratorės. Tad dar kartą ačiū visiems už šitokį siurprizą, kurio aš nesitikėjau. Ir dar kartą visiems. Aš džiaugiuosi, kad esu kartu su jumis. Ačiū jums labai. Mums su Nomeda belieka tik tai palinkėti visų pirma, kad šitas renginys taptų kasmetinis ir šita tradicija giliai išsišaknytų ir šita pirmoji kregždai skridusi ilgai, ilgai skristų ir kad tokia graži tradicija ilgai tęstusi. Na ir žinoma, visiems noriu palinkėti geros nuotaikos, neišsenkančios energijos tęsti pradėtus darbus ir toliau garsinti mūsų Lietuvą. O aš linkiu jums gražių švenčių. Šviesos, šilumos, meilės ir ramybės jums ir jūsų namams. Skelbiama trumpa 5-10 minučių pertrauka, po kurios jūs esate vėl čia laukiami ir jūsų jau čia lauks Algimantas Butnorius ir jo draugai. Labą dieną, gerbiami svečiai, sveikinam jūsų šventę, sveikinam su visom artėjančiam šventėm, kalėdom ir naujaisiais metais. Visiems linkime sėkmės ir linkime šią popietę geros nuotaikos. Na,
jūroj vakarinės žaros. Pirmo žvaigždės atsiunčia sapnus. Sako, kad senoviai, gal tiesa, gal melas, žmonės pragyvendavo ir mus. Legenda klajoja lyg plaštakė, pasiklydus naktyje juodoj. Pasikvietus vėją, mano juoda akė, paskandink beprotiškoj aistroj. Jei amžinai mes galėtume gyvent, vis kartodami myliu dieną naktį. Širdies daina vis neleistų mums pasent, radus meilės paslaptingą raktą. Šita naktis mums likimo dovana, aš tavęs prašau, meldžiu, neišeiti. Žaidžiau lyg šiol, bet dabar tave turiu ir mylėsiu amžinai dieną naktį. Nu tokia keista trapi svajonė, gal rytoj ištarsi man sudie. Lyg laimingas mielas, viskas tik vilionė. Aš buvau naktinė nuodėmė. Gal rytoj sugrįžime prie jūros, vėl žiūrėsim į dangaus erdves. Gal amūros strėlės lyg dangaus perkūnas, paklajoja mums vis tiek suras. Jei amžinai mes galėtume gyvent, vis kartodami myliu dieną naktį. Širdies daina vis neleistų mums pasent, radus meilės paslaptingą raktą. Šita naktis mums likimo dovana, aš tavęs prašau, meldžiu, neišeiti. Žaidžiau lyg šiol, bet dabar tave turiu ir mylėsiu amžinai dieną naktį. Kai už lango žaidžia vėjas, sniego sukdamas ratus, užliuliuoja pūgos miestas, siūsdamos saldžius sapnus. Tu tik nesakyk, brangioji, kad tai burtai ar gerai. Snaigės dvi naktį klajoja taip keistai. Baltų patalų užkloja, sniegas kelia ir namus. Vėjas kaminuos vaitoja, šerkšnas papušė stiklus. Kai varvekliai krištoliniai leidžiasi namų stogais, snaigės dvi naktį pavirsta angelais. Baltos snaigės, ir paklydę baltos
Baltos snaigės tarp žvaigždžių. Baltos snaigės, baltos snaigės, tik klajoklės baltos snaigės, aš ir tu. Prie manęs tu prisiglauski, aš sušildysiu tave. Nieko tu manęs neklauski, būki visada šalia. Viesę krisime į žemę ir ištirpsime ryte. Snaigės dvi naktį paklydę gal laikę. Baltos snaigės, baltos snaigės, ir paklydę baltos snaigės tarp žvaigždžių. Baltos snaigės, baltos snaigės, tik klajoklės baltos snaigės, aš ir tu. Nežinia, kas sugalvojo šį žaidimą man ir tau. Gal mus vėjas suviliojo, nuo tavęs aš apsvaigau. Mes kartu jau amžinybė, skraidome nakties rūke. Snaigės dvi pūkos paklydę žaidime. Baltos snaigės, baltos snaigės, dvi paklydę baltos snaigės tarp žvaigždžių. Baltos snaigės, baltos snaigės, tik klajoklės baltos snaigės, aš ir tu. Baltos snaigės, tik paklydę baltos snaigės tarp žvaigždžių. Baltos snaigės, baltos snaigės, jokės baltos snaigės, aš ir tu. Priklajonės baltos snaigės, aš ir tu. Vėjo niekad negana, nesvarbu koksai bebūtų oras. Po nakties ateis dar lengvesnė diena, išardydama liūdesio tvorą. Tu turi daug paslapčių, aš jų saugoti dėja nemoku. Kai dangus suskils kordens liūčių, kviesdamas mus paskutiniam šokiui. Į kitą krantą per lūštančią bangą su tavimi plaukiu. Kas ieško, tas randa, kas nori, supranta, ko dar nevėlu. Į kitą krantą nuskęs dar išbristi, sustoti ar eiti dorin. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko pridėta gerokai per daug. Į kitą krantą per lūštančią bangą su tavimi plaukiu. Kas ieško, tas randa, kas nori, supranta, ko dar nevėlu. Į kitą krantą nuskęs dar išbristi, sustoti ar eiti tolyn. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko pridėta gerokai per daug. Dar viena sunki diena, gal gyventi priekį smarkiai skubame. Mes nežinom pakelt ar nuleisti būrės, jausdami druską lūpom. Nedaryk kvailų klaidų, jos atgal kaip bumerangas grįžta. Patikėk mielą, man visai nesvarbu, kad manęs aitvarai nepažįsta. Kitą krantą per lūštančią bangą su tavimi plaukiu. Kas ieško, tas randa, kas nori, supranta, ko dar nevėlu. Į kitą krantą nuskęs dar išbristi, sustoti ar eiti tolyn. Aš tik vieną žinau, šiandien.
šiam pasaulyje visko pridėta gerokai per daug. Kranta nuskęsta, išbristi, sustoti ar eiti tolyn. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko pridėta gerokai per daug. Į kitą krantą per lūžtančią bangą su tavimi plaukiu. Kas ieško tą skrandą, kas nori supranta, ko dar nevėlu. Kranta nuskęsta, išbristi, sustoti ar eiti tolyn. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko pridėta gerokai per daug. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko per daug. Aš tik vieną žinau, šiam pasaulyje visko per daug. Šita naktis tokia keista, vijoklė gal girta. Ji jausmų kupina. Net ir dangus žvaigždžių lietum svaigina lyg medum. Pažabokim vėjalai, šoks lyg išprotėjęs kaip mes naktį siautulį svaigulį. Šita naktis tik mums skirta, paklydusi laike. Tau ilga, man trumpa. Tu prisiglaus, pajausk mane, apgauk nakties kraiste. Šokam lyg pašėlę, o mintys susivėlė, nes aš tave užlieju aistra. Nes praeitis paliks jau tik istorija. Tikiu aš visada tavim, mana žvaigždė, mana Viktorija. Viltis manoji, mana Viktorija, mana Viktorija. Į meilę žalį mane atvedei, brangioji. Šioj žemėj mes svečiai, bet aš tikiu šventai,
likimas ilgą laimės kelią dovanoja. Ieškojau aš tavęs ilgai, gyvenimo keliuos lūpau ir gėliau, bet tu man neradai, sparnus tu man davei, mano į pergalę, mano į vėją, mano Viktorija, mano Viktorija, į meilę šalį mane atvedei brangioji, šioj žemėj mes svečiai, bet aš tikiu šventai. Likimas ilga laimės kelią dovanoja. Mana Viktorija, mana Viktorija, į meilę šalį mane atvedei brangioji. Šioj žemėj mes svečiai, bet aš tikiu šventai. Likimas ilga laimės kelią dovanoja. Likimas ilga laimės kelią dovanoja. Mana Viktorija, mana Viktorija, į meilę šalį mane atvedei brangioji. Šioj žemėj mes svečiai, bet aš tikiu šventai. Likimas ilga laimės kelią dovanoja. Šioj žemėj mes svečiai, bet aš tikiu šventai. Likimas ilga laimės kelią dovanoja. O dabar pabandykim visi kartu. Na, na, na. Iki naujų susitikimų, sėkmės jums ir linksmų švenčių.